Sveiki! Vilniuje yra laboratorija, kurioje drąsiai kalbama apie narkotikus ir sprogmenis. Fizinio ir technologijos mokslo centre Saulėtekyje atliekami nepaprasti eksperimentai. Jauni fizikai dirba su terahercinėmis bangomis. Tai yra nematomų bangų diapazonas, kurių mes visai nejaučiame, bet jos egzistuoja. Šis spinduliuotė išsiskiria tuo, kad yra skvarbi. Fantastiški spinduliai gali pereiti kiaurai pro plastiką, popierių, medį. Galime peršviesti pliušinį žaislą ir pažiūrėti, ar jame kartais nėra paslėpta narkotikų. Jaunojo tyrėjo paklausiau, kaip jis susidomėjo šią sritimi. Čia geras klausimas. Labai traukia mane būtent mūsų centro vadovas. Būtent aš pas jį turėjau, kaip sakant, kaip ir ekskursiją savo ankstyvais mokslo metais bakalaurę ir būtent jisai labai sudomino, kadangi aš nežinojau, kas tie teragercai, galvojau, kur čia man eit, ką čia man rinktis ir būtent jisai papasakojo ir būtent jisai buvo tas žmogus, kuris įtraukė mane iš to būtent sritį teragercų, nes jinai gana perspektyvi, galima pačiupinėti tos detektorius, kažką pačiam prisiliesti ir taipogi labai didelis privalumas yra jos tas, kad galima taikyti ją ir industrijoje, pramonėje. Pabandykime susigaudyti. Aplink mus visomis kryptimis sklinda gausybė elektromagnetinių laukų. Ne tik čia Žemėje, bet ir Mėnulyje, ir Marse, ir kur tik nori. Garso bangos negali sklisti kosmose, o elektromagnetinės – laisvai. Jos sklisdamos erdvėje neša energiją. Kai kurias iš šių bangų jaučiame. Mūsų matoma šviesa – tai elektromagnetinės bangos, kurios virpa apie 1000 trilijonų kartų per sekundę. Mūsų akise, tinklainėje, esančios nuostabios ląstelės sugeba šiuos virpesius paversti į nervinius signalus. Elektriniai signalai lekia sensoriniais neuronais ir pasiekia mūsų pakaušį. Regos centre jie virsta spalvomis ir sukuria pasaulio vaizdą. Tai, ką mes matome, yra labai nedidelė dalis tikrovės. Infraraudonoji spinduliuotė yra žemiau raudonos spalvos. Kas įdomiausia, mes ją jaučiame ne kaip šviesą, o kaip šilumą. Spinduliai įsiskverbia į mūsų odą ir ją sušildo. Mūsų odoje yra 10 000 šilumos ir šalčio receptorių, kurie matuoja temperatūrą. Ypač daug jų yra veido srityje, ausyse, pirštuose. Receptoriai informaciją perduoda į smegenis ir priklausomai nuo temperatūros organizmas reguliuoja šilumos kiekį. Jei šalta, cheminėmis reakcijomis skatina šilumos gamybą ir paduoda mažiau kraujo į paviršinius odos sluoksnius, kad neišspinduliuotume šilumos. Filmuojant su infraraudonųjų spindulių kamerą, matome, kaip mes patys spinduliuojame. Todėl, kai prieiname prie prekybos centro durų, infraraudonasis jutiklis užfiksuoja mūsų spinduliuotę ir atidaro duris. Šiek tiek lėčiau virpa radio bangos. Jos virpa nuo 1000 iki 1 milijardo kartų per sekundę. Šiais virpesiais perduodamas bevielis internetas, mobilusis ryšys, radio ir televizijos transliacijos. Jomis valdome zvimbalius. Palaikome ryšį su kosminiais robotais. Jei namuose naudojame bevielį internetą, kai siunčiamės filmus, duomenys skrieja per virtuvę, per mūsų šunį ar katiną, per mūsų pačius ir mes nieko nejaučiame. Įspūdingas filmas prašvilpia per kambarius nematomų, negirdimų būdu. Daugumai iš mūsų kyla natūralus klausimas, ar tai nedaro poveikio mūsų sveikatai. Prieš kelerius metus Vilniaus universiteto fizikai kartu su onkologijos mokslininkais atliko eksperimentus, kuriais siekė nustatyti bet kokius apspinduliuotų ląstelių pokyčius. 2 valandas radio bangomis švitino ląsteles, žymiai stipresniu lauku nei leidžia Lietuvos higienos normos. Tačiau ląstelės į tokį poveikį visiškai nereagavo. Tuo tarpu Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis mobiliųjų telefonų tyrimai atskleidė neigiamą trumpalaikį poveikį vartotojų sveikatai. Specialistai patarė ilgai nelaikyti telefono prie vienos ausies. Atliekami tolimesni tyrimai. Esi smalsus ir nori pažinti daugiau? Dalyvauk mokslo populiarinimo konkurse. Atskleisk mokslo įdomiai. mokslosriuba.lt. Taigi, susipažinome su šviesa, šilumine spinduliuote ir radio bangomis. Terahercai, tera, tai vienetukas su 12 nulių. Trilijonas virpesių per sekundę.
šių bangų diapazonas yra tarp radio bangų ir šiluminės spinduliuotės. Iš principo terahercų spinduliuoja viskas, tas pats laužas spinduliuos terahercų, bet tiesiog mes jų neregistruosim, jinai yra labai labai silpna ta spinduliuotė ir jos neregistruojama. Terahercų mes ir nepajusim, ir nepamatysim, ir nepačiupinėsim, todėl yra kuriami specialūs detektoriai, kurie gali juos registruoti. Kiekvienas šiltas kūnas, mūsų augintiniai, mes patys, spinduliuojam platų spektrą. Daugiausia tai yra šiluminiai spinduliai, bet truputį spinduliuojam ir terahercų. Terahercinė spinduliuotė atlekia ir iš kosmoso. Ją skleidžia mūsų Saulė ir kitos žvaigždės. Astronomai šią spinduliuotę registruoja su specialiais detektoriais, kurie šaldomi heliu arba azotu. Jiems reikalingos žemos temperatūros. Tuo tarpu FTMC fizikai dirba su kambario temperatūroje veikiančiais jutikliais ir šaltiniais. Mes turime netikrus šaltinius, ta prasme, ne gamto šaltinius, mes tiesiog yra tam tikri šaltiniai, kurie generuoja tą spinduliuotę priverstinai. Būtent mes ją ir naudojam. Tyrėjas pakvietė pažiūrėti į Vilniečio kortelės vidų. Kortelė įdėjo į laikiklį ir jungia judantį mechanizmą, kuris spinduliuotei leidžia pasiekti kiekvieną kortelės tašką. Iš antenos paleido 600 milijardų elektromagnetinių bangų per sekundę. Nors suvirpino lauką, nieko nepajutome. Terahercinis spindulys eina kiaurai erdve, pereina pro kortelę ir sufokusuota spinduliuotė pasiekia detektorių. Šis mažytis detektorius atėjusias bangas registruoja ir gauti duomenys leidžia pamatyti kortelės vaizdą. Štai kaip atrodo Vilniečio kortelės vidus. Matome anteną, mikroschemą ir kortelės lūžį per pusę. Šią technologiją fizikai pristatė Lietuvos paštui ir šiuo metu ieškomas geriausias sprendimas. Tai yra bekontaktis matavimas. Objektas gali būti tam tikru atstumu ir nereikia jo liesti, jo gadinti. Mokslininkas papasakojo, kad terahercinėmis bangomis planuojama tikrinti laiškus, siuntas, kad jomis nebūtų siunčiami narkotikai, sprogmenys ir kiti pavojingi daiktai. Prašvietę galime gauti objekto 3D vaizdą, jo kontūrus, matyti jo padėtį dėžėje. Kuo tai yra geriau negu rengenas, pavyzdžiui, nes labai visi žino gerai rengeną. Taip, bet rengenas šiuo atveju reikalinga žmonėms specialių sertifikatų, kad būtų galima su rengeno spinduliais dirbti, kadangi ta spinduliuotė yra pavojinga ir jinai yra jonizuojanti. Tai iš terahercų esminis privalumas, kad šita spinduliuotė nėra jonizuojanti ir puikiai bet koksai žmogus gali su ja dirbti, liestis prie jos ir panašiai. Terahercinės bangos jau naudojamos kai kuriuose užsienio oro uostuose, ypač Jungtinėse Amerikos valstijose, kuriuose po teroro aktų buvo itin sugriešintos saugumo taisyklės. Siekiama, kad į lėktuvus nebūtų galimybės įsinešti ginklų ir sprogmenų. Jei pilietis turi sprogstančių medžiagų, tai jis kelia rimtą grėsmę sau ir aplinkiniams. Terahercinė įranga diegiama ir kalėjimuose, tikrinant lankytojų atneštus daiktus. Galima prašviesti storą Bibliją ir pamatyti, ar joje nėra kas nors paslėpta, užkišta, klijuota viršelyje. Kai bangos eina pro popierių, šiek tiek labai mažai popierius sugeria, bet didžioji dalis praeina ir pasiekia detektorių. Panašiai kaip saulės šiluma praeina pro langą. Ji prasiskverbia pro stiklą ir namuose mus šildo. Tai, kas anksčiau buvo nepastebima, dabar su terahercais lengvai matoma. Kas įdomu, vienos medžiagos, kurios yra optiškai tankios regimajam spektro ruožė, žmogaus akiai, jos gali būti visiškai skaidrios terahercų srity. Kaip įdomu, juk mūsų akis irgi yra detektorius, kuris mato tam tikrą bangos ruožą, tačiau nuo daiktų regimoji šviesa atsispindi ir mes nematome jų vidinės struktūros. Tuo tarpu terahercų diapazone bangos pereina kiaurai ir jei mūsų akis matytų šias bangas, mes matytume daiktų vidų. Yra tarsi tamsa, naktis, tačiau pašvietę su terahercais pamatome daiktų vidų. Kai pagalvoji, mūsų supantis pasaulis yra labai įdomus. Tai tik dalis paslaptingo terahercų pasaulio. Sekite Mokslo sriubą. Šiuo metu kuriam tęsinį. Sustinkam kitą savaitę. Thank you.